rungtynėse ir atstovaudamas pasaulio rinktiniai prieš žaidėjus. Na, kokius, sakykime, gynėjus gali Gvezdauskas žaisti ir žaidėjo ir atakuojančio gynėjo prieš Broką Motumą. Žaidžia nerezultatyviai, o Žalgirio komandos greitis dar mažiausiai 34 minutėms. O, koks geras perdavimas, pas 5. Tai dabar Artūro Valeika pramiega Antanas Kavaliauskas, pernelyg dėl to. Metimas puskabliu, vėlgi ne iš dažniausiai matomo Antano Kavaliausko metimų repertuaro, o čia Lukas Lekavičius. Labai dažnai taip būna apvagiami su vienos Juventus komanda, Lukas Lekavičius ir toliau. Vagia kamuolis Artūras Milaknis, deda kamuolį iš viršaus. Nuo tokio triuškinimo Artūro Milaknio dėjimo senokai neteko matyti, jeigu apskritomis pasinaudodavo. Žalgiris aktyviai ginasi. Ir ten prieš tai. Šia klaida, Izėja Hartenšteinas nematė kamuolio, Paulius Valinskas jį pastebėjo. Ir štai tokia Kauno Žalgirio komandos ataka. Puikus Lekavičiaus perdavimas ir dar vienas dėjimas. Šansai Izėja Hartenšteinui, dabar jis perima kamuolį ir dar vienas. Apskritai, Vytautas per pirmąją dalį prarado net 15 kamuolių. Štai lygiai taip pat, sužaidus du kėlinius priekyje prieš Nevėžį. Vynetas iš toli. O taip, tikrai pajutęs pastaruoju metu. Stambės lygos finale. Augusto Limai geras perdavimas ir Paulius. Štai šias rungtynes ir švistelėti tritaškį. Nepataikėsi, Vynetas pelnė 15 taškį. Taigi vėl prie Žalgirį sužais labai geras rungtynes Paulina. Žalgirio arenoje. Tai čia Hartenšteino irgi gražus perdavimas. Keičiamas šį ketvirtį. Taip pat laimi Vytauto žaidėjai. Jeigu būtų pataikęs Martynas Linkevičius. Būtų turbūt nusivylę truputėlį Žalgirio gerbėjai. Kita vertus vėlgi.